Noriu paspaudinį. Aš greičiau spaudinį, čia mes 10 ar Really? Štai nefotinsiu. Garbės trauškėjai. Mano garbės spinduliuose jie nesimaudys. Ne, nespėjau jų kaip jie nuėjo, tai jau dabar iš niekur jie atsirado gaunus. Kai autobusas pravažiuotų, tai tada jau atsirado tipo tai. Aik, tu savo viskas aš jau noriu vėti. Viskas. Portėlė pasibaigė. Bartkaus bendras darbas. Kas dirbo, kas sėdėjo ir mygtukas spaudė. Nu jo. Bartkaus Rei ir Gumuliauskaus bendras darbas. Taip ir reikės parašyti.